كيوريوسيتي كاين شي مول بغيتي تدير شي تصطي في المهم سوق بون مون يعوس وش بوسا كاو كيف تراك وات كيف تمول تاني ميسا تشيرا يش كادنادوس بيزون مو بابا ميخ تاني ميسا في موكي بروفاس في موكي بروفاس في بروفاس بيوستو غير حصل غير هو غير حصل اي وتو اسي كاس ماشي ده просто من генна некуда он его Присоединю байдер, как будто там где. Какие? А этим кто-то более. Ir mes dar agurkėlį norim, mes norim svogūną išlupti. Štai čia, Fimo, štai čia.
ta stirva padėjo garažių greitų. Rankšlušius, niekas nežino, tik ieškota. Ten yra rimtesnių reikalų, negu bet ieškot, kur net rankšlus tirbės 20 centų kartesto. Išsausinam savo kūną, tam kad jau tikrai būtų toks koks padėl į talvą receptus. Jo, užtekti saugumą. Reik čia. Štai mes turim uokytės lėkštę. Ai, pabandyk ten dės, kur tik tais bus pica, nes čia, kai buvo aplinkui, tai sudego ir labai sunkiai atsipjovimo. Tai kur pica? Nu, ten, kur pica gulės. Sūrėgus per akis, palažiai išplėšiu, išplėšiu. Tu, kaip sakant, filmuoji, nes tu labai dar tave pavojasi. Bet šitus, o tai jau būtų gerai sėdėti, bet palažiai. Štai vakarą, mes vieną nepanaudojom. Tu pasiekai pakuojam, štai yra, tai yra pizzos padas. Mėgsime kažkas tortilijos, kaip aš išsistumė. Filmo, kuomet tu šiukšlės. Tai šiukšlių dėžė. Mūsų paskui viską atrinks. Pusė suvalgys, pusė išmės. Kodėl? Tai ne vierchė jinai yra. Nebent pas save pasaulyje vierchė. Bet tikrai, kad nerealybė, nes jis čia. Agurko reikia, blėt. Agurko tai reikia, kaip buvo. Bus toksai valstybiškas akcentas. Ką čia darai? Ai, nu. Tai yra agurkas, tai yra nustabus. Gražiai, pjausiu kaip plėmėjai. Neįsipys tik su kamerą į agurką. Mano buvo pjausta, dar gražiau. Tai ką, mažiai kečiupą dėlumą. Bet į mano pusę agurkų nedėjo. Kas yra? Į mano pusę agurkų nedėjo. Kodėl? Nu gal nebent tris kokius. Ne, tai įdėsiu, žinai, būtų reikia čiupis, aš nebėjau. Nu, okei. Okay. Taip sakant, pradžiai yra šau, paskui tavo... Bet labai daug nedėjo. Pradžiai yra šau, paskui tavo norai. Taip sakau. Tai nespaus nieko. Jokauj, tai iš šau. Aš viskas gerai, jie nespaudžiu. Tik du šaukštus dėjo tokio. Ir reikia dėti tik kečiupą tiek, kad apsiamtų va čia visur. Ne. Kodėl? Ne.
Reikia kečupo dėti tiek, kiek valgantieji turi kraujo. Progi savo. Tėma bova. Labai gražiai bova. O dieve. O dieve. Užteks nuoj. Jo, užteks. Kiek tu čia idėjai? Tai kažkai kažkas jomintas kečiukas, bet na, trintų pomidorų padažas, bet pizda. Labai daug negalima dėti, tiesiog tau tik kaip atrodo. Man atrodo, žinau, dėl ko negalima dėti, kad jisai yra šlapas, jau žinai. Ir jisai toksai, žinai, na... O kečiukui? Palauk, tai gal sūrį pradžiai? Ne, sūrį ant viršų, žinok, skaniau buvo. Nebus gerai. Nu, kaip nori. Nu, man patiko vakar, tu nepatiko? Zaibis, kad mažai labai. Nu, tik reikės, tai nieko to, kad daugiau mes šiandien įdėjom sūrį. Šiandien daugiau turim sūrį. Oooo, kiniška kokia. Gražiai įdeda viską. Tik nenuspausk nieko tavai. Gerai. Mano buvo, tai yra operatorė. Jinai filmuoja. Nelabai gerai filmuoja, bet... Jinai filmuoja Demiko video, jinai montuoja. Jinai visus pakėlė žvaigždės. O taip jau tokėliai. Jinai tą čia nepasakė. Nu ir jau zaibis. Damuškim jau po chojo. Damuškim, jis taip sakė, agurkas, jisai yra agurkas, jisai nėra mėsa. Jau viduriukime... Ai, nu... Nes ne NBA valgom, nu. Aš tai svagūnai. Filmuok tai kaip į mūsų svagūnus, filmuok kaip dėdų, what the fuck, na. Ai, gerai, atsipašau. Šis dana. Filmuok kaip aš dėdų, o ne... Pisos padą filmuoju. Tai yra svagūnai. Aš 15 metų dirbau Express pizzoj. 15 metų Svetbanke. Skaičiai lekia. Paskui Statoilė, paskui dirbau Kankanė, paskui susipažinau su Boba ir mane iš visų išmetė. Tai labai gerai, ar ne? Labai gerai. Labai gerai. Mes dabar dėlame dešą, tai yra jautienas, tai yra... Dešą. Tai yra ūkininkų gerų. Tai galvijų. Kaip gražiai atrodo. Ir pagaliau tai yra kumpis. Mes turime kumpį. Mes mylim kumpį. Tai yra kumpis. Tai yra wow. Kas yra? Na ne, toks mielas tavo žengas. Ne, sūlio lyko. Kaip bus skanu, keisė. Ir štai sūris, labai nustabus, labai maistingas. Ką atsūdė tu? Nieko. Štai mes darom jovalą, nes mes esame parašai. Mes kiaulytės. Aš iš dauginau šešką. Šešką? Rimtai? Jo. Čia rimtai? Jo. Rimtai? Nu. Fainai. Jis vien pečius mėgodavo. Buvo užkaizdavo, užkurdavo pečių, bet jis negalėdavo vaikščioti. Kilnodavo kojytės, nes prie karšto būdavo.
Vačiu rimtai? Jau. Geras. Išieškuoti. Šeška. Paskui tas šeškas papirdėjo. Baba neužduso ir mes tada tas šešką irgi tą patį jam padarėm. Pribizdėti. Taip jis ir mirė? O, dieve. Nu, manau, kad bus skanu. Jo. Aš manau, kad čia bus skanu, aš manau, kad čia bus skanu. Molė. Žiūrime orkaitę, tai yra už kiamštų galų orkaitę, iš Kempinski hotel. Plius gal pipirų žiūrėjai. Manęs su filmu durnelės. Bet tai jinai kokių nenupirto, ne? Ką? Pizza, tai yra wow. O nereikia šildyti? Tai ne iš šildytuvo įdedant. Orkaitė. Kas? Orkaitė nereikia šildyti. Kaip aš to esu šildysiu? Tai va, žiūrėk, kad tu bazarinį čiorkas. Nu jau, pagamintą pizzą galėjau pagėdinti. Dabar tu tvarkysi stalą. Mano boba. Jinai tvarko stalą. Greičiau. Šiandien po pizzos važiuosim į Midbusters. Štai naudojame paimt įrankius. O iš kur tai šaukštų mūsų? Iš kečupo. Nu vienas iš kečupo, kitas iš kur. Pagėžą atnešiu. Pagėžą. Čia smalkas. O lygo kito buvo nafė. Ai, bet. Ir ta bulbė. Tai yra ciganskas maistas. Tai yra mano boba. Kam reikia šlepečių, tai va. Šlepetyje LT. Čia irgi šlepetinė. Jau įtės šlepetinė. Tai yra mano boba. Ar girdi? Aš tavo boba. Pikinė, jau dabar normaliai tau pavėdė. Rimtai? Nu, čia super view, tipo, tautaus kampo. Nu, įdomu, kad čia gavosi. Pirmam, pirmas blinas prisvylės bus. Tai ką, viskas, ne? Nu, pirmas blinas, man čia. Tai sveiki, žinai, tai blinas. Pažiūrėk, kad viskas okei čia. Jo. Temperatūros tai nelės, bet ar tas gerai? Tas jo gerai. Tai įgimės su Bobo, tarim visiems kol kas viso gero. Ate. Eik.